Sveiki atvykę į laidą muzikos salė ekrane. Su jumis jums žinomas Ryža Barzdis, kuris šneka apie muziką. Ir šiandien mano studijoje vieši Kamanių Šilelis. Wow! Mes užtieksim tikrai montaže nuostabius plojimus, visokiais pa... Tai bus labai, labai gerai viskas. Sveiki atvykę į studiją. Labas, Kamanai. Labas, pagaliau. Pagaliau, taip, mes iš tikrųjų labai ilgai sprendėm, kada jūs čia galėsit atvykti. Ir pagaliau jūs čia, man labai malonu jūs matyti šitose gražiose krėsluose. Jo, mums irgi patogus krėslas, labai jauki studija tavo iš tikrųjų. Medis visur labai fain. Labai džiaugiuosi, kad tą pasakėt, beje, mes nebuvom susitarę, tai nuoširdžiai tą pasakė. Pradėkim, nežinau, apie turbūt nuo pradžių, kas dabar vyksta pas jūs aktyviausia, kas gal jau labiau vyko. Tai tas dešimtmečio turas, grupės dešimtmetis, nors atrodot labai jauni, bet sukaktis labai jau garbi ir svari. Tai ar bus dar iš viso koncertų su dešimtmečiu susiję, ar čia jau viskas vasarą atkoncertavot ir dešimtmetis paminėtas? Kaip ir viskas, mes turėjom tą dešimtmečio turą ir dar šalia daugybę kitų koncertų. Ir dabar jau ruduo, naujas puslapis, nauji lapai verčiami mūsų gyvenime. Ir kaip ir manau, kad atšvestas tas dešimtmetis ir po paskutinio koncerto, kuris jau neužilgo bus viskas. Dabar kuriam laikui Kamanių Šilelis nustojo koncertuoti ir užsidaro turbūt muzikiniam visokiam ieškojimam, studijai ir taip toliau. Bus dar du koncertai, vat rytoj ir dar poryt bus Lofto Feste iš tikrųjų grosim. Tai... Okay. Bet jau jaučias toks, kad noris iš tikrųjų nuo laivų, šiaip dviprasmi šitokie jausmai, ne šiaip ir faina žiauriai grot buvo tiek daug, bet ir noris jau palisės šiek tiek nuo laivų, nes truputį pagaunu, aš bent jau save, bet ir vakar grom ir atrodo biški pagaunu jau tokiam kartojimuose, biški pinklėse tokiuose, kur jau lyg jau žinai, kaip bus, arba nujauti bent jau, žinai, nebėra to tokio šviežumo įspūdžio, nes čia vis tik buvo gal 13 ar 14 koncertas vakar per nepilnus du mėnesius, tai norisi vėl to biški nežinojimo daugiau. Tai. Žiūrės. Ar turėjot progą tikrai per šią vasarą atsigręžti atgal ir pažiūrėti, kas įvyko per dešimtmetį ir kiek jūs patys pasikeitėt? Buvo tokių susimąstymų po kažkurių koncertų. Kur atėjot, kaip atėjot, ką nusprendėt, ar pasikeitėt, ar liko tokie patys? Daug buvo tokių pamąstymų. Man tai vat, nežinau, kada išeis šitą laidą, bet konkrečiai vakar, kur buvo koncertas, tai... Man per jį įvyko toks, dainuojant kai kurias dainas, supratimas toksai, net apsiešarojau suvokdama ir net dabar graudinuosi, jaučiu, kad nu jo, kad mes stovim ant scenos, yra tiek daug žmonių prieš mus ir labai netikėta ir toks atėjo tarsi grojant viso tokio tų 10 metų ir visų tų metų, toks kažkoks time lapse staiga toksai įvyko, kur tu patiri save tą akimirką. Taip kaip niekada ir nesupranti, kaip čia viskas vyksta. Ir nesupranti, kodėl ir kaip. Ir tiesiog tas apmąstymas man buvo ne toks, kad loginis, vat kaip čia mes pasikeitėm. Bet apskritai toks jautrus suvokimas to, kur mes dabar esam. Ir kad visa tai tiesiog atsitiko. Ir kad norisi judėti toliau, kad norisi, turim daug įkvėpimo. Ir kad kažkaip iš viso apskritai mūsų klauso vis dar. Tiesiog buvo toksai, nu geras, kad užauginom kažkokią mažą armiją tų žmonių, kuriems reiškia kažką mūsų muzika ir mane tai labai kažkaip jautriai paveikė. Man tai jau tave? Ar mąstėjai apie dešimtmetį prabėgus? Aš... Nežinau, ar aš nemaščiau tikriausiai kažkaip. Tiesiog koncertavai. Ne, aš grojau, buvo gera, kad žmonės klausosi ir šis, tas vyksmas, kuris vakar vyko kažkaip, nu jis buvo toks vakar dienos vyksmas. Nežinau, koncertų metu tai negalvojau nieko šiaip apie. Bet dabar, kai paklausiai, pradėjau gal kažką, žinai, reflektuoti ir biškinu, išskridau kažkur, bet šiaip tai ne, kažkaip, jo, tiesiog groji ir tiek. Ir. Bus gal proga, bet nežinau, pagalvoti po visų iš tų koncertų, kai baigsis, taip apmastyti viską, bet... Bet vis tiek, jeigu kalbam apie dešimtmetį, man smalsu, žinai, kiek jūs patys jaučiatės užaugę ir pasikeitę, jeigu prisimenant, žinai, kas vyko ten pirmosiose koncertuose ir pirmasis albumas ir taip toliau, netgi kiek muzikaliai jūs pasikeitė
Kaip jūs patys matot tos pokyčius? Matot, jūs nematot, jūs gal net jų nejaučiat ir galvojat viskas taip pat kaip prieš 10 metų? Ar, pavyzdžiui, kardinaliai pasikeitė ir kas pasikeitė ir gal kodėl pasikeitė? Nu, muzikaliai tai aišku, kad pasikeitė. Taip, nes, nu, aš apie ne, tai klausiu. Kas čia ne, tai. Kas tavo aišku, gal kitiems neaišku ir prašyčiau paaiškinti. Tai mes, žinai, mes pradėjom tai, ką buvo tiesiog gitara, žinai, ir viskas. Liaudiškas ir liaudiškas būgnas. Tai, tai buvo ta tokia pradžia ir tie pirmi koncertai iš tikrųjų buvo tokie. Aš kažkuria prasme, aš gal nesinoriu čia grįžiuotis į praeitį, žinai, kažkaip ir ten galvo, nu, permastyti save ir O kodėl taip nesinori? Nu, nežinau. Ko ten taip jau nemalonu, ar kas yra? Nu, nes kažką, ne tai, kad nemalonu tiesiog, nu, esi čia ir dabar kažkaip ir viskas, ir tiek, nu, ten, žinai. Ta praeitis, jinai, tos gitaros ir tas būgnas, ir buvo labai daug tokio, nu, mūsų koncertai jie būdo beprotiškai žali, ten būdo viena didžiulė klaida. Man atrodo, ko aš net dabar pasilgstu šiek tiek šiaip. Nes dabar, nu jo, labai skambesys išplatėjo, žinai, atsirado daugybė visokių dėmenų, kai kurie tave kažkaip galbūt šiek tiek įpareigoja, žinai, ta prasme, jeigu yra kažkoks samplas, tu lyg ir nebegali iškristi iš jo rėmų, žinai, tai ta prasme, aš visai galvodamas dabar apie tos pirmosius koncertus, man kažkuo ta žalia tokia energija, jinai šiek, nu, žavi visai, tas, ten būdavo, ten, žinai, jeigu gabalo ir, pavyzdžiui, tempas toks, ane, tai laive, bus va taip. Arba ten taip, tada taip. Nu, va, tai... Tai tobulėjimas šitoje vietoje jaučiasi. Ar, nežinau, stilistiškai kažkas keitėsi, ar jaučiate tą pokytį, kad, nežinau, vis tiek jūs, man jūs turite tokį folk etno skonį, žinai, prie savęs, ar tai kažkiek mutavo, jo mažėjo, daugėjo, nežinau, kažko atsirado daugiau, noras gilintis, nežinau, į biškį elektroniką, ar kaip, ar vis dėlto čia pokyčių irgi nėra, kaip jūs tam... Ne, be abejo, kad pokyčiai labai, labai ryškus šią prasme, ir vat kaip mes neseniai dar su Mantu pasižiūrėjom, turbūt, va šito dešimtmečio progą mūsų tos pirmuosius video, kuriuos privatinom, YouTube kanale, nesupratom, kad ten yra tie 10 metų senumo video, kurie nebereprezentuoja. Ne, aš neleidau privatinti šito. Aš sakiau, tai paliekam tai kaip artefaktą, ta prasme, palikom, kaip dalį. Kai kuriuos palikom, bet keletą. Ta prasme, nereikia čia, žinai, nei čia to gėdytis, nei ką, nu, ta prasme. Ne, nu, taip... aš tiesiog taip yra, nu, kartais tu tiesiog taip pasikeiti, kad man pasižiūrėti tos pirmosius video, kai kuriuos yra tikrai, nu, buvo, aš tiesiog supratau, kad, nu, wow, tikrai viskas pasikeitė ir tas etno folk, aš net nebežinau, ar jisai jau velkasi šalia, kažkuria prasme. Ar tai yra ta, nežinau, ar tai yra pagrindinė etiketė. Ne pagrindinė. Turbūt, kad tai yra kaip kažkoks sub, jau sub žanras, arba kaip kažkas iš ko gal kyla, bet transformuojasi į labai daug kitų, nes pirmose mūsų kūriniuose ir pirmose mūsų pasirodymuose, aišku, buvo labai ryškiai daug tokio įkvėpimo akivaizdžiai ir tiesiogiai iš liaudės muzikos arba tautų muzikos. Šiandien jis toksai transformuotas, pertransformuotas ir tikrai tos elektronikos daugiau atsiranda ir kompiuterio, ir semplavimo, ir sintezatorių, ir... Bet čia man ir įdomu, o jeigu žvelgiant į ateitį, ar jūs nebijot, kad iš vis išnykstas folkas ir etno, ar vis dėlto tai bus jūsų kaip šalia einantis vizitinis toks reikalėlis? Kuris jūs atspindi. Nes, nu, vis tiek, 9 albume dar to, ir bent jau lyriksuose ir muzikaliai tikrai yra laksto tas aplinkui dalykas. Kai ar ateityje tą ketinat išlaikyti, ar iš visą apie ateitį negalvojat? Nu, vis tiek, aš jau judat prie naujų kūrinių. Ne, negalvojam kažkaip apie ateitį. Aš manau, kad ir nėra prasmės. Nu. O tas, bet nesakykit, tas pradas... paskutinis albumas buvo prieš daugiau nei metus, tai jau vis tiek kažkas naujo gimsta. Jo, gimsta dainas, bet jos gimsta lygiai taip pat, kaip ir visada gimdavo, iš tikro. Ganėtinai, nu nežinau, nu jos tiesiog gimsta, o jeigu jos kažkaip ateini ir pradedi groti, ir kartais jos taip stichiškai gan gimsta, ir tos folk, nežinau, tas pats žodis folk dabar gal kažkaip nuvalkytas šiek tiek yra labai aš daug. Aš to nejaučiu, nebent ne? Tu gal jauti. Man tai atrodo labai fainas. Nu gal, bet nežinau, kaip mūsų muzikoje tai tas, nežinau, kaip tai vardinti folk, ne folk, bet nu gal folk, jo, tas pradas, jisai... Nu, liaudės muzikos kažkoks pradas yra. Nu jo, jis... Bent jau tekstuose yra. Ne? Jo, tai muzikoje irgi ir instrumentų panaudojame visam ir šiaip ten... Tarkim, nu, konkrečių kultūrų liaudės muzika visada mane, nu, labai senai mane žavėjo ir tai buvo atspirties taškas iš tikrųjų kūrybai didžiąją dalim. Tai,
Tai aš manau, kad tai kaip ir nu, neturėtų dingti iš tikrųjų, jo, kažkur, tai yra mūsų kaip ir jo, žinai, nu, venomis teka, tai tu gali, tai gali netiesiogiai kažkaip matytis, bet vis tiek, nu, ta prasme, kažkas tame yra tokio, kas visada tave taip traukia nevalingai ten. Kažkoks išgirstas motyvas, kažkokios, žinai, nežinau, lietuvių liaudės dainos, jis tave visada kažkaip, nu, tiesiog veikia labai. Mhm. Ir nieko negali su to padaryti. Aš gal sakyčiau, kad nėra taip, kad mes, žinai, tašką dėjome ir staiga nusigrėžėme, o visi šitie 10 metų buvo kaip kažkoks vienas testinumas, kaip tokia viena plaukianti upė, į kurią sutekėjo dar pasirodo visokių upių ir taip toliau. Ir dabar tai nėra kažkas absoliučiai naujo, tai yra tiesiog testinumas to. Ir mes kažkaip labiau žvelgčiau tai kaip į naujų įtakų prisidėjimą, bet kaip vat, man tas labai gražiai vardinu, iš tikrųjų kraujo iš venų, tu neišpilsi, žinai. Nepaprastai vyksta tas perpildymas, tai turbūt tas folk, sakykime, yra tas kraujyje. Jo. Ar čia tik aš jaučiu, ar ir jūs tą pastebite, kad, nežinau, pastaruoju metu, gal net su to 9 albumu ir tiek su šito turu, yra toks savotiškas jūsų kažkoks naujas kvėpavimas, kažkoks renesansas, tai coming tiesa, back. Jūs tą pastebite, ar čia jūs matot vis dėlto kaip tai nuseklo judėjimą tą dešimtmetį? Nes man yra kažkoks pagyvėjimas, tiek čia vėl, ką mes esam šnekėję, tiek ir scenografija visa, tiek ir jūsų fotošūtai ir visa kita, toks yra kažkoks naujas kokybės laiptelis. Ar čia tik man taip atrodo, nes aš gal kažką esu praleidęs, ar vis dėlto jūs irgi tą pastebėt, kad jūs ateinat į kažkokį naują dešimtmetį ir čia bus dar kažkas naujo? Nu ką, žinau, aš tai jeigu taip atvirai kalbant, tai man atrodo, kad čia daugiausiai įtakos tam turėjo mūsų šiaip skirybos su Kamile ir gali būti. Ir tas visas, nu, renesansas. Nu, tas jo išsiskyrimas ir galvojimas, kad nebegroti kartu ir po to susijungimas ir pradėjimas vis tik tai groti. Aš taip manyčiau, nežinau, gal ir ne, gal ir čia muzikaliai kažkas atsitiko, bet tau gal, bet kažkuria prasme leido kitaip pažiūrėti jau į kūrybą ir also, jo, irgi. Nu jo, nes iš tikrųjų buvo tam tikras užsizulinimo etapas toksai ir labai faina kažkaip iš naujo dabar atrasti vienas kitą kūryboj, bet aš manau, kad ir net ir o žmonių prasme, kad tai kažkaip vis tik, nu žinai, visiems pasidarė labai įdomu vis tik ateiti ir pažiūrėti, o kaip jie ten, nes pirmas mūsų koncas po vat, išsiskirimo jis buvo nu, 2x soldautas. Okay. Ir čia suveikia kaip marketingo tiesiog strategija. Taip, mes vis laikiu kaim, kad skirybos yra geriausias marketingas. Jo, gaila, kad tik tai vieną kartą, žinai. Ne, bet iš tikrųjų, nu, aišku, pasidarė visiems įdomu, žinai, o kaip taigi tu išsiskiri su žmogum, tu dažnai negali jam net į akis pasižiūrėti, jau ten nekalbant apie kūrybą kažkokią kartu. Bet iš tikrųjų dabar pagalvojau... Tai čia vienas toks dėmuo, žinai. Bet kad jisai ir mus kaip žmonės turbūt perkeitė, kad tai buvo toks lūžinis, sakyčiau, etapas ir kaip asmenybėm, ir kaip žmonėm, ir grupiai. Tada, nes tiesiog grupiai yra tai šitas mes. Tai ir, nu, man atrodo, kad mes tą odą persivilkom kažkaip, permastėm, subrendom daugelį turbūt atžvilgių, žvelgimo į pasaulį atžvilgių. Ir tai turbūt tokia kaip ir... Gal išvada, nes sąmoningai tai mes nesusėdom ir nenusprendėm, kad o gerai, nuo šiol darykime fotosesijas, vizualiai kvieskime Arvidą Buinauską daryti šviesų ir dabar judėkime į priekį, kaip profesionaliai ten dar kažkokia grupė. Tiesiog tu pats pradži žvelgti į tai kaip į naują kūrinį, kurį tu nori įgyvendinti nuo pradžios iki galo ir net sąmoningiau žiūrėti į tai kaip į kūrinį, kurį tu pats inicijuoji, pats jį dedi pastangas ir kaip tai atrodo ir visa kita. Anksčiau gal tiesiog daugiau buvo inercijos, anksčiau buvo, mes dar patys ir studentai buvom teatro, tai manau, kad muzika nebuvo tiesiog tas toks pirmoje vietoje, gal sakykime, ypač studijų metais. Ir ta inercija, jinai ir matėsi, ko gero, viskame, o dabar jau kažkuria prasme paaugom ir norisi tiesiog kurti visais planais. Man muzika dabar jau yra ir šviesos, man muzika dabar yra ir jau vizualinis kažkoks pateikimas, ir estetika, ir stilius, ir žinutės visokios vizualius. Man tai jau yra muzika, man tai net yra garsas. Tai vat visą tai kažkaip matau kaip susijusi derinį. Ir vienas be kito jau nebeatsiejama. Atrodo, aš nebeįsivaizduoju. Kai dabar šitą papasakoji point of view, sakykim, tai man labai smalsu, kaip skambės jūsų tas naujas albumas. Nes 9 aš dar vadinu tokį jūsų
pereinamo laikotarpio kažkokį albumą, ar ne? O kas dabar bus, tai man labai smalsu. Bet ar nieko nėra, jokių iš vis planų baigat koncertuoti, dabar tik tai kažką sėsit normaliau, ar ne? Mums irgi labai smalsu šiaip, man pačiam labai smalsu. Čia pati smagiausia dalis iš tikrųjų kūrybos. Tas, po to, jo, man kūrimas dainos, iš tikrųjų įrašas albumo netgi yra pats žinai, nuostabiausias dalykas, kada... Bet tai gerai, jeigu šnekam apie kūrybą, man visada smalsu savo svečių paklausti, kaip apskritai gimsta, pavyzdžiui, jūsų grupėje kūrinys, nes jūs esat dviese, ar, pavyzdžiui, gimsta pradžioj muzika pas kažkurį, ar paskui pasirašo tekstas, ar atvirkščiai, kokiu būna situacija, kur užstringat, kur keikėtės, kiek laiko keikėtės, kas dar vyksta. Kaip gimsta Kamanių šilelio kūrinys? Būna, kad ir keikiamės būna. Ar tikrai turi savo virtuvę, žinai, atskleisti irgi? Ne, tai pagalvokit, jo. Bet man čia tiesiog gal, žinai, kaip, jeigu žmogus nežinantis, kaip gimsta kūrinys, galbūt smalsu jam sužinoti, Kamanių šilelį pradžiai pasirašo muziką ir jie paskui sėdi ir rašo eilės, ar pavyzdžiui parašo eilės ir tada kažkas jau sėda ir bando tai ten... Nu, pavyzdžiui, galiu pavyzdį duoti. Aš grįžtu iš mėnesio Indonezijoje. Grįžtu, atidarau duris, man tas groja. Jis groja kažkokį tai motyvą. Ir aš tik daiktus nusimetu ir man iš kartas motyvas surezonuoja ir aš tik pasiėmu mikrofoną ir pradėjau dainuoti. Ir tada po pusvalandžio gimsta daina. Tai vat čia vienas variantas ir atvejis, kaip gimė. Šiaip dauguma kūrinių, bet tai yra vis tik ta tokia, žinai, nu, pirmas tas toks, kaip gemolas dainos, embrionas. Įkvėpimas kažkas. Jo, po to tu vis tiek turi kažkaip, jo, tu turi tada jau sėdėti ir tas, nu, žinai, ten, aranžuoti tiesiog truputį ten, techniškai dėlioti galbūt pačią kompoziciją, ją vystyti. Bet, vat, taip, man atrodo, ir gimsta iš tikrųjų visos dainos, kažkaip spontaniškai ta pirminė idėja kartu. Nu, visai, jo, manau, kad man tas būna atsineša kažkokių muzikinių motyvų dažnai labai, o aš arba iš anksto atsinešu kažkokių tekstų motyvų, arba vietoje tiesiog girdžiu ir jisai prašau jo, kad jisai grotų vis tą patį ir staiga man gimsta kažkokia melodija. Čia labiausiai, varginantis šitas. Jo, kur Kamilė ieško, pavyzdžiui, tekstų įlūčių, o aš turiu groti visą laiką tą patį. Ir aš sakau, dar grok trupučiuk, aš ten žodžiu kažkokį ieško. Tiesiog užlūpinti reikėtų man ir išėti. Jo, ir taip ir gimsta, dėliojasi. Man paskutiniu metu tai iš viso tos dainos, čia mums beturinant, iš tikrųjų atsimeni, kai mes važiuojam mašina, pavyzdžiui, ir aš tiesiog sėdžiu ir tekstus tiesiog važiuojant į kitą koncertą, tiesiog rašau, dainuoju ilgai, net paskui mes susistatom soundcheckų instrumentus ir aš irgi vat, per šitus koncertus irgi eidavau į tą backstage ir ten tos naujus tekstus dėlioju ir tada man tai turi tekstą, žinai, atinu ir skaitau, nu, taip ir taip ir taip ir taip, žiūriu į man tai ir tada žiūriu, kokia reakcija. Ar surezonavo, ar ne? Bet tai matai, bet kur tau, ar ne? Čia va taip netgi turinant gali... visiškai. Tai man tai tiesiog dėlioja, nu va taip, melodijas dėliojas, aš įsirašinėjau tą telefoną, ieškau, kaip čia taip geriau ar taip geriau. Kaip man kartais nesusidainuoja pirmiausia ten kokia nors abstrakti melodija be teksto. Ir tada aš galvoju, nu dieve, nu lietuviškas tekstas ir taip nebetinka tai melodijai. Ir tada, žinai, ieškai, kaip gal tą melodiją atrasti. Tai, šiaip iš tikrųjų telefonas yra nuostabus kūrybos pagalbininkas, jame yra tiesiog visi draftai visų dainų, tai čia netgi galvau, kažkada reikės, nu įdomu, žinai, pasidaryti, kokių ten tų versijų, variantų ten ir taip toliau užfiksuota, visokių repeticijų, kur turi tekstą sudainuoja ir pasiklausai iš šono, nesąmonė. Nu, žodžiu, tikrai... Bet būna dar kartais ir šiaip išgirstant kažkokį tais motyvą, kažkokį tais samplą, kažkokį tais, kažkas suklikina, žinai, ir tarkim, arba tu randi kažkur kažką, žinai, kažkokį tais... Idėja dainos ir netgi pasiėmė būna taip iš išorės. Tai būna ir taip. Ir dar labai būna įdomu, nes repeticijose dar būna dažnai ir improvizuojam kažką. Dažnai, žinai, nusibosa ten, gvildentas kompozicijas, pradėjai tiesiog improvizuoti. Ir įsirašinėja visą laiką. Ir pamiršti tokius, įdedi į stalčių. Ir po to ten po metų kokių, ten praskrolini, ten, nežinau, 100 ten tų voice'ų, žinai. Ir įsijungi ir sakai, wow, šiai geras, taip, ir tu net neatsimeni, nei ką tu šiai darai, nei kaip. Labai jokinga. Ir paskui... Tada reikia jo tada nubandyti, jau iš klausos tada savo gabalą bandai nusiimti, taip, nes tu nieko neatsimeni. Tai labai jokinga, nes vienas įrašas ten tarptų telefono daugybės buvo pavadintas popsucha. Ir aš, ieškodama ten tų visų, ką ten mes galime, žinai, dirbti, nu, aš tiesiog praleisdavau tą, nes man atrodo, nu, tai čia bus kokia nors nesąmonė, kodėl aš ją taip užvadinau. Ir kažkada mums beplaukiant Druskininkuose vandens dviračių, galvoju, nu reikia paklausyti jo. Ir aš jį įsijungiu ir toks
geras motyvas. Ta prasme, kad aš sakau, man tai čia bus mūsų kito albumo, žinai, pirmas gabalas. Tiesiog, kartais tiesiog, nu, vat, tą akimirką taip užvadini, ir, o pasirodo ten tų motyvų visokiausių tam telefone. Žodžiu, telefonas yra saugikla tokia. Saugikla, tikrai. Šiaip apskritai, tas, galim pašnekėti apie skaičių 9, nes jūsų paskutinis albumas 9, kuris beje vinilu buvo išleistas tik šią vasarą. Dar. Vinilas tai dar pakankamai šviežias dalykas. Taip, buvo šią vasarą pristatytas ir išleistas. Bet dar yra kopijų, dar gali pasieškoti žmonės, jo, parašyti jums ir įsigyti, ar ne? Tikrai tai. Tai tikrai gražus vinilas, kurį mačiau ir čiupinėjau, tai Maltas. Rekomenduoju. Aha. Ir 9 skaičius albumo pavadinimas, bet čia dėl jūsų turbūt muzikavimo 9 metų, ar ne, ar yra dar kitų paslapčių, paskui 9 kūriniai buvo, ar ne, mes apskritai džiaugiamės, kad susitinkam 9 mėnesį. Jo, jo. Ir ar yra dar kažkokių paslapčių už to 9, ar ne, ir man dar smalsu, kodėl tik 9 kūriniai ir neįspaudė daugiau, ir kitas dalykas, kuris man dar įdomiau, ar jūs būna, kad kada nors, nes jūsų tas bent jau 9 albumas ir kiti albumai yra tokie labai kontrastingi, emocionaliai galima nuo tokios visiškos ramumos iki kažkur labai nueiti, taip, nu, kontrastas didelis emocinis. Ar jūs būna, kad sakot, nedėkim šito gabalo, ar jūs dedat visus gabalus į albumą? Ne, tai jų tada būtų 27. Yra tiek gabalų, ar ne? Tai jūs darot nu, filtrą tada. Mes nusprendėm, 9 bus gabalai ir tada išmetinėjom dalį, žinai, kurie netitinka mūsų nuomonė tos vientisos kažkokios struktūros. Bet tai kodėl tas 9 buvo toks svarbus, ar čia tiesiog natūraliai taip gavosi ir apsiklyjavosi? Matai, čia iš tikrųjų, kaip tu pats pasakėjai, 9, čia labai daug simbolių. 9 metus grojam, tada kaip ten buvo, 3 albumas, 3x3, 9. Tada... Čia tokie jėkinga, aišku, šiuo taip. Bet 9 yra šiaip visose pasakose ir taip toliau nu, mitologinis skaičius. Ir jisai, kadangi mes... Bet ar mes čia tik dabar taip mąstom, ar mes iš tikrųjų taip mąstom? Aišku, taigi 9 yra mitinis skaičius, kuris figuruoja pasaulio ir lietuvių mitologijoje jau tūkstantmečius. Ir aš atsimenu, kad kai mes mąstėm apie tą skaičių, mums atrodo, kad tas mūsų ta visa... Nu, toks skirybos ir tas mitinis grįžimas. Taigi visos pasakos prasideda nuo to, kai, tarkime, bernelis išeina iš rūmų, sutinka daugybę priešų, drakonus ir taip toliau, laimi mergelį ir grįžta ir tada laiminga pabaiga. Bet drakonas 9-galvis? Drakonas 9-galvis, ten tie ir broliai visokie 9. Bet per 9 kalnus ten. Per 9 kalnus eina. Bet pati kelionė, iš tikrųjų, pasakoje ir yra tokia... Nu, pasakos esmė yra kelionė veikėjo, tai man atrodo, kad mes ką ir ten nugyvenom tuo etapu ir ką visos dainos reflektuoja ir buvo ta tokia mitinė kelionė, kai išeini iš rūmų, keliauji, sutinki 9 drakonus ir tada happy end, gal, o gal ir ne. Tai vat tas, man tas 9 su visu tuo ir buvo kažkaip susijęs, ne tik dėl to, kad 9 metai ir 9 skaičiai. Man dėl to. 9 metai, čia viskas aišku, koks dar kitas pavadinimas, tik 9. Bet nu, tiesiog, labai manau, kad stiprus skaičius pats savaime daug reikšmų turintis. Per koncertus jūs kaip reikalas pasileidžiat plaukus tenai ir transas, elektronika ir taip toliau. Bus ateity daugiau to, ar čia, ar ne? Vis į tą ateitį žiūriu, kažkaip šiandien tokią mano nuotiką, atsiprašau, bet labai smalsu. Aš nežinau, nu, mes ne visada gal pasileidžiam plaukus. Kažkaip, aš žinau, ar tikrai. Nu, kaip kada, žinai, kaip kada gaunant. Visokių tikrai yra koncertų. Yra koncertų, kur yra kažkaip vat, gali leisti savo kvailioti, žinai, jokauti ir kažkaip būti. Yra koncertų, kur kaip tik esi visiškai labai savy, žinai, ir kaip tik labai nieko, tarkim, pakankamai ramiai atgroji. Nežinau, visai būna, bet... Bet aš grįžtu į tą, žinai, kontrastų momentą, nes koncerte gali būti paleist mane namo ir paskui jau kažkurio egoje su didžerido varai ir groja kikas techninis. Taip. Bet visa tai yra, kas, nu, kas yra mūsų dalis iš tikrųjų. Mums labai įvairi muzika patinka patiems ir aš nu, kažkaip apsiriboti kažkokį vienu žanru šiaip gyvenime negalėčiau, man per sudėtinga tiesiog būtų gal ir nuobodu. Tai ir tą koncertą gal žiūri kaip į tokį... Nu, kaip į setą, žinai, vos, nu, taip, kažkokį taip. Tam tikrą irgi kelionę, kurioje yra visko. Mhm. Nes būtent, nu, žinai, tai tos stiprios dalys išryškina silpnasias, tai čia kontrastas. Ar čia yra, banaliausias. Nu, taip, čia yra banaliausias principas, žinai, kažkoks ten kūryboje, man. Tai,
O kadangi, man atrodo, kad geram, žinai, filme, ten koncerte ar spektaklyje turi ten ir paverkti, ir pasijuokti, ir pas, nu, tai turi būti visko, tai ką žinau, dėl to ir taip ir koncertai mūsų gal. Ir tai mus lydi jau labai daug metų, iš tiesų tie, kas yra buvę mūsų ir pačiose ankstesniuose koncertuose, tai visada tarp tų tokių ramesnių, šviesesnių dainų mes visada pažerdavom kokio piktesnio, žinai, žanro šokių, kažkokios muzikos, bet tai ir visada ir likdavo koncertinio... koncertiniuose rėmuose, kažkaip mes niekada neprijom prie to tašo, kad vat gal rašykime. Šiaip esam įrašę tikrai, bet vėlgi tos, tarkim, kažkokia ta tamsesnė pusė mūsų, jinai, mes esam tikrai įrašę ir dalinėse kūriniais, bet jie nu, toli gražu nesusilaukė platesnių publikos susidomėjimo. Tai, arba tai mes tiesiog yra... neįdėjome ten kai kurių, žinai, neįėjo į albumą, sakykime. Nu jo, buvo ir taip. Kažkaip tiesiog, nu vat, nevirsta tai kažkaip įrašais vis tik tai, bet koncerte mums visada yra labai smagu, nu tikrai tos plaukus pasileisti ir patrypti. Tai va, kontrastų grupė yra Kamanių Šilelis. Eklektikos. Man atrodo, kad mes labai esame, vat, tiem, kurie nėra buvę mūsų koncertuose, esame labai vienokie, o tiem, kurie eina į mūsų koncertus, turbūt jie mato mūsų tokį pilną labai visuminį veidą, nes iš tikrųjų čia tikrai... labai geras buvo anonsas eiti jūsų tikrai, koncertus. Tikrai, mes koncertuose, tai yra dar kažkas visai kito, tikrai, visiškai dar kažkas prie to, prie tų dainų, kurias visi klauso ir myli ir verkia klausydami, dar yra kažkas kito ir tikrai dėl to ir kviečiu visą laiką tame gyvame pasirodyme susitikti. Taip, patirti. Nes tai yra truputėlį kažkas dar. Kamanių Šilelis plus Kamanių Šilelis. Kamanių Šilelis kvadratu. Ir šešėliai. Gerai, iš tiesų labai laukiu, kas bus toliau ir labai laukiu būsimų jūsų kūrinių, tai su nekantrumu praneškit, kai tik artės, jie labai nori klausyti ir stebėti, kas vyks toliau su jūsų grupe. Aš jau linkstu link pirmosios pertraukos mūsų laidoj. Trumpam atsipūskim, man labai malonu su jumis sėdėti, bet reikia atsipūsti. Ir mes grįžtam po trumpos pertraukos, čia dar laukia įvairiausių dalykų. Trumpiausias jūsų pasirodymas istorijoje, mėgstamiausi jūsų lietuviški kūriniai ir net muzikinis trumpas kvizas. Tai mes toje grįšim, niekur nepabėkit, studijoje Kamanių Šilelis. Sveiki sugrįžę į laidą muzikos salė ekrane. Aš Loranas Vaitkus ir šiandien pas mane studijoje Kamilė sėdė, o man tas atsidrėbė. Kamanių Šilelis čia pas mus. Ir dabar mes perėmėm prie trumpiausio jūsų gyvenime pasirodymo, dėl kurio aš labai laimingas, kad sutikot čia ateiti ir dar tokia keista forma sudainuoti mažą dalelę savo labai gražaus kūrinio Paleisk mane namo. Ar jūs pasiruošę? Mes pasiruošę. Ar tu pasiruošęs, Loranai, gal servetėlės gal reikėtų? Nepasijėmiau. Gerai. Ar pasiruošę važiuojam? Bandam. Galima, ten bus kažkas prieštaktis ir kaip mes. 3, 2, 1, važiuojam. Paleisk mane namo, aš noriu eit namo. Paleisk mane namo, aš noriu eit namo. Noriu žinot kodėl, noriu žinot kodėl. Noriu žinot kodėl, noriu žinot kodėl. Noriu žinot kodėl. Wow! Kamanių Šilelis, Paleisk mane namo. Labai trumpa šio kūrinio versija laidoj muzikos salė ekrane. Ačiū labai. Ačiū tau. Dėkui. Dar viena rubrika, čia tų rubrikėlių prigalvojot. Dar viena rubrika, kurią mes... Na, prigalvojai tu. Būtinai turim padaryti ir kuri, tiesą sakant, mano mėgstamiausia laidoje. Tai yra, mes sužinosim, kokios lietuviškos muzikos pasiklauso grupė Kamanių Šilelis, kuri vieši šiandien pas mane studijoje ir ne tik, kad sužinosim, kokias dainas pasiklausot, bet dar ir išgirsim truputėlį jų ir taip supažininsim žmonės gal kažką atrasti naujo, o galbūt pasidžiaugti
muzikantams net patiems, kad juos įsidėjo čia į šitą sąrašą. Būna dažnai ir taip. Pradėsim nuo pirmo kūrinio. Pradedu jį skambinti. Čia yra Umiko Kotori darbas Need. Ir aš tiesą sakant pamėčiau, jūs atrinkot savo mėgstamus kūrinius. Kiekvienas ir aš juos taip pamėčiau. Ir man atrodo, okay. Čia pradėsim nuo Kamilės, ar ne? Taip. Arba kodėl toks ypatingas šis tau darbas? Šiaip norėjau pirmiausia pasakyti, kad buvo man labai sunki užduotis apskritai. Ai, va, dėl gerai. Atsiprašau, turėjau paklausti šitą. Jo. O kaip tau sekėsi? Nes aš tiek supratau, kad man tiek daug patinka lietuviškos muzikos. Ai, okay. Tai žodžiu, ir aš ten tą sąrašą turėjau labai ilgą. Ir nu, tikrai buvo sunku atmesti. Tai aš dabar atrinkau, nu ką atrinkau iš tikrųjų, nes yra dar galybė. Pasirodo, nu man tikrai pasirodo daug patinka lietuviškos muzikos. Bet ar jūs tada in general pasiklausot lietuviškos muzikos laisvalaikio, ar jūs labiau klausotės užsienietiškos muzikos? Kaip yra su tas santykis? Daugiau turbūt užsienietiškos, bet kai taip žinai, per visą gyvenimą vis tas ar anas kažkaip įsimena kažkuria prasme ir ta mūsų muzikos sena Lietuvos yra ganėtinai įvairi ir plati ir iš tikrųjų gera ir stipri, tai noris net didžiuotis tuo. Tai va, to šitas gabalas, tai man visada stebina, aš tarp šiol nežinau, kaip tarti, tik Umiko ar Umiko. Umiko, aš sakau. Aš kažkaip atsimenu Umiko, sakydavau, ir gal klaidingai. Bet man, ką Elena daro, yra tiesiog nuostabu. Ir mane labiausiai stebina, koks mažas kiek mažai žmonių klausosi. Dėl to norėjosi pirmų taikymų šitą kūrinį įdėti, nes iš tikrųjų tu perklausų tiek nedaug. Ir, o tai yra kažkoks nerealus lygis, tai yra nereali muzika. Aš sakyčiau, net taip nelietuviška, žinai. Aš dar kartą pakartosiu, kad čia ieškokit Umiko Kotori ir darbas Need. Ir galite paklausyti ir kitų jos darbų. Tikrai nuostabus. Judam prie kito kūrinio. Akivaizdu, kuris atrinko šitą kūrinį. Ar nori pasakyti, kas čia yra? Jo, čia yra Vilgduje. Kūrinys randu sidabrą. Šiaip labai įdomu, iš tikros su Vilgduje. Tai mes turėjom vieną pirmųjų savo laivų ant Tauro kalno. Dar buvo ten, tam klube. Buvo naujų metų ar kalėdų toks. Aplink Juodaragio Hebra organizuotas tamsios tokios ganėtinai muzikos renginys ir mes grojom ten su Kamile. Dar savo pačioj pradžioj, okay. su liaudišku bugneliu ir gitarą. Labai atsimenu, tas kontekstas buvo toks mums įdomus. Tai iš pirmą kartą išgirdau tenais Vilgduje ir po to nelabai sekiau kūrybą, bet visai nesenai aš perskaičiau vieną interviu Povilo. Ir kažkaip žiauriai užsikabinau nuo to, kaip jisai masto apskritai apie muziką ir apskritai kokį santykį turi šiaip į meną ir į gyvenimą ir į pasaulį, man kažkaip labai surezonavo. Ir aš užkėtė interviu ir pasakyk, kad... Ne, pasakyk. Aš neprisimenu dabar, jo, tai bet aš skaičiau ne vieną jau. Paskutinį tai skaičiau šitam muzikos informacijos centro, man atrodo, čia skaičiau, jo, čia paskutinį, bet tas buvo dar kažkur kitur. Ir žodžiu, ir šiaip, nu, man tai labai patinka, ką jis daro ir jo savo. Bet tai... Kiek yra geros lietuviškos muzikos ir man labai patinka, kad šitos rubrikos dėka mes atskleidžiame. Jo, tai man atrodo čia labai faina, bet tikrai fainiausia šita dalis galbūt. Netgi. Man irgi. Kitiem gal, kitai. Nu, gal, bet jo, bet ir faina, nes kažkaip, nu, žinai, kad net, aš nežinau, ar čia daug, žinai, tų žmonių ir pažiūri rezultate, bet vis tiek faina vaduoti, va, nu, nes, pavyzdžiui, ir tas pats Vilgduje, Povilas, jisai, nu, visiškai kaip ir nėra, kad labai žinomas ir nelabai ten ir... promina save ar kažkaip tai vat faina, gal kažkas išgirs ir... Tai mes visai norėjom į tai koncentruotis iš tikrųjų, tokius gal šiek tiek mažiau žinomus, nes yra aišku, tų žinomesnių, kuriuos mes būtume čia idėję, bet vis tik taip finalinį turbūt sprendimą nulėmė man konkrečiai, tai mažiau žinomi. Dar vienas kūrinys, čia taip pasijokiau truputėlį, kad jis atsirado. Veil Sounds darbas Falling Down. Taip. Ne, nu tai žinai, čia Lietuva gyvena. Pasijokiau, čia švogerių kraštas. Vienas grupės narys sėdi čia šalia manęs, tai dėl to turbūt pasijokiau, bet faina, nu taip, viskas labai gerai. Jo, aš grupė galų gale susideda ne iš vieno žmogaus. Jo, čia Kamilė pasirinko, beje, taip. Ne, man tai iš tikrųjų, vat, šitas jų kūrinys yra... Absoliučiai vertas čia būti, čia ne dėl to, kad jie yra šiaip mūsų draugai ir komanda ir
Hebra, su kuria mes ir augom ir teatre, ir vaidinam spektakliuose kartu. Objektyviai pažiūrėti šitą. Bet iš tikrųjų, jie dar apšildė mus, žinai, tose dešimtmečio koncertuose, tai aš tikiuosi, kad jos ir išgirdo daug žmonių, nes jiems ypatingai reikia tos auditorijos ir tai, ką jie kuria, yra nesulyginama, mano nuomonė, su Lietuvoje su niekuo. Tai yra kažkas tokio labai unikalaus ir šita daina yra man mėgstamiausias gabalas. Nu, aišku, yra ir kitų labai gerų, bet išrinkau dabar šitą, nes Danas nuostabiai dainuoja čia. Kaip Kings of Leon jo balsas toks. Bet šitas gabalas yra labai gražus tada, kai tu išklausai jo viso nuo pradžios iki galo ir tada finale įvyksta toks katarsis prieš pauzę. Va tada iš tą dieną atsiskleidžia. Čia dabar nežinau, ar tai labai... rekomenduoju visiems išgirsti Vail Sounds, beje rašosi banginio garsai vienas žodis, svarbu, jeigu ieškosit. Ir darbas Falling Down, išklausykit visą, kaip rekomendavo. Va, čia bus ta kulminacija, bet mes jau aišku jam kirsim. Judam prie kito. Jo. Nes reikia, kad patys susirastų, tai išvažiu perklausyti. Tai čia, tai žinai, ten kokiuose platformose ir centas kitas įkapsies, tai tik tai tegul eina ir klauso. Dar vienas kūrinys jūsų mėgiamų. Kablunak. Jo, labai fainas kūrinys šitas. Man kažkaip labai patinka jo visa estetika, visas soundas, labai gražiai tikrai ir pats vystymas gabalo, nu man yra tiesiog saldainis, ta prasme, žiauriai skaniai šiaip visas šitas gabalas, tikrai patinka. Šiaip neklausau daug dainų Kablunako daugiau, bet vat šitas man yra šitas tiesiog wow, tik to, jo, visiškai. Mes abu norėjom iš tikrųjų jį įdėti, tai man tai įdėjau. Čia jau bendras tikrai sutarimas. Jo, man tai labai Kablunakas. Ir tas fainas, kad du akordai tokie vat, per visą gabalą, tas toks pasikartojimas, man pačiam labai patinka, taip, man šis geriausiai gabalai yra visi, vat, nežinau, čia iš kur, nuo Dorsų gal dar atėjo, kur yra tiesiog tas pats, tipo, rifas, žinai, tipo, iš dviejų akordų ir jis toks užsupantis. Jo. Tai, nu, šitas tikrai kokybiškas. Tai dar kartą primenu Kablunak, what the final. Truputį nustebau, kad šitas atsirado kūrinys. Kodėl? Jūsų, nes labai šviešas, ką tik iššoko į dienos šviesą. Čia Monikazija ir darbas Jump Ally. Taip. Visiška šviežiena, šiaip naujiena, pasižiūrėkit, perklausykit ypatingas. Nu, čia tokia reklama net išėjo. Šiaip aš rinkausi, ką iš jos, bet kurią dainą, ta prasme, bet kurį jos kūrinį galėjau iš tikrųjų įdėti. Tiesiog ir pasirinkau, vat, kuris ką tik išėjo šviežiai, kas manis labai patiko. Bet aš ją žinau jau vat, porą metų ir man atrodo, kad tai yra labai įdomus reiškinys elektroninės muzikos scenoje. Ir šiaip kažkaip esu buvusi keletoje jos pasirodymų. Ir man atrodo labai įdomu, ką jinai kūrė ir atsimenu vis kokiam vakarėlį ar bare mes susitinkam ir liaudės dainas dainuojam. Tai irgi atrodo ir kūrė elektroninę muziką, bet tarsi vat, kažkas iš to paties žinai, ateina. Tai mes visada dviesia vat, sutartinės visokias. Paunam. Tai norėjusi kažkaip apie ją pakalbėti ir ją parekomenduoti, kad paklausytumėt daugiau jos muzikos. Jump Ally, naujas kūrinys, Monikazija ir iš tiesų tuoj turėtų pasirodyti visas jos EP užsienio leidykloje, kuris turėtų būti žmogus. Tai pirmas kūrinys. Tai labai iš tiesų įdomus. Jo, tai būtinai pasiekit pasidomėti. Monika Z. Yes, aš pasitaisiau Monika Z. Nes Monika Zenkevičiūtė, tai aš ir galvoju, kad Monika Z. Nu, bet Monika gerai, Z. Atsiprašau Monika. Ačiū Linui už pataisimą. Dar vienas kūrinys iš jūsų mėgstamų. Solo ansamblis Baloja. Žiūrėk, vienonis sinchronų. Žia. Pasakysit, ką nors tiesiog paklausot? Tiesiog paklausot. Nu čia viskas aišku, man. Gerai, kodėl ne, nu, šitas ansamblio geriausias? Tau čia. Čia man jo. Nu nežinau, man jis artimiausias kažkoks. Man jis jo, vat, savo skambesio, estetika ir nu, šituo, vat, man šitas kūrinys pats artimiausias. Mažai melodingumo jame, monotonija visa ta, nu labiau jau primena tai kažką, ką aš mėgstu, pagal ką aš šoku ten kažkur naktį. Tai... Tamsoje. Jo. Tamsoje. Taip, tamsoje. Ir šiaip savo ansamblis turbūt yra jo, ta grupė, kur žiemos vakarėliuose, man labai asocijuojasi savo ansamblis, žiemos vakarėliai, kur nors, draugų, šventės ir naktį, kažkas visą laiką jungia savo ansamblį ir tada visi šoka prietėmoj. Geras, kad būtinai žiemos. Nu man kažkodėl, jo, man kažkodėl savo ansamblis yra žiemos vakarėlių tokia muzika.
Geras. Ir paskutinis kūrinys iš jūsų mėgiamų. Sheep Effect, darbas OK. Dėl šito tai vis labai nustebau, kad tu įsidėjai. Čia Kamilė įsidėjo. Taip. Nori ką nors papasakyti? Nu, aš tiesiog, šiaip matai, aš mėgstu iš tikrųjų tokią eksperimentinę muziką visai ir... Nu, aš norėjau, kad ir tokia būtų, žinai, šitam visam rate. Tai, nu jo, tai Sheep Effect irgi mažai pakankamai žinomas plačiai auditorijai, kaip čia vadinti, kūrėjas. Kūrėjas. Jo. Simonas, kuris sukūrė visai nesinai ir jis muziką kūrė mano spektaklį, kurio bus premjera, tai vat mes taip susipendravom. Nu ir man jo šitas albumas, kuris 2018 metais išėjo ir kuriame yra šitas kūrinys, tiesiog... Labai, labai patiko. Aš tikrai niekada nesidalinu savo sienoje muziką kažkaip, bet vat atsimenu tą kartą, aš praklausiau albumą ir tiesiog pasidalinau, kad visi klausytų ir ėjau jo koncertą ir ten buvo ir klipo pristatymas, atsimenu, tiesiog labai gerą šokti buvo pagal šitą eksperimentinio džiazo, kažkokią quirky tokį derinį, kuris labai taip iš tikrųjų ir šokti kviečia ir pasijuokti iš savęs vietomis ir šiaip labai geras jo humoro jausmas. Ir jisai kūrė su saksofonu, šiaip jo specialybė yra saksofonas. Iš šiaip gotvą ekskroja. Ir ta muzika sukurta su saksofonu lupsais. Jisai lupina saksofoną. Jisgi dar radio laidą turėjo, ar vis dar turi, kur irgi su luperiu to žaidžia. Taip, taip. Ir laivose labai įdomu vis laik stebėti yra, kaip jis ten tą muziką dubliuoja, miksuoja su saksofonu ir luperiu. Nu tai, tiesiog, mėgstu aš Simoną, nu mėgstu. Aš nustebau dar dėl to, kad kai aš perklausiau šitą jo albumą, mano šitas irgi buvo favoritas gabalas, taip pat dėl šito labai nustebau, kad tai... Sheep Effect, OK, pasiklausykite, aš nesimenu tiksliai pavadinimo albumo, bet tikrai rasite Sheep Effect albumą, kuris teisėčiau prieš kurį laiką perklausyti, jis tikrai labai įdomus darbas, kurį nuošiai rekomenduoju ir aš jums pavadinėjau. Manas. Tokie jūsų mėgstamiausi kūriniai liko paskutinėje greita rubrika. Tai reiškia, kad mes pasižiūrėsim, ar jūs išmanot lietuvišką muziką. Priminsiu taisyklės ir žiūrovams ir jums. Jūs laiko atsakysite į tris klausimus, kurie susiję su lietuviška muzika. Jeigu jūs atsakot teisingai, gaunat minus 20 sekundžių nuo jūsų laiko. Tai teisingai? Apdovanojimas. Tai. O jeigu sakot nežinom, kipinom, tada plus 3 sekundės, baudos laikas. Čia svarbiausia, kad būtų kuo trumpesnis laikas jūsų atsakymu. Kadangi jūs dviese turės pradėti kažkuris pirmas, Mantas pradės pirmas, tu būsi antra. Į trečią klausimą aš leidžiu atsakyti abiems. O tai kaip čia palauk, mes galėsim pasitarti prieš trečią? Ar tiesiog turėsim gerai? Ne, jūs turi, jeigu kažkuris iš jūsų žino, supratau, aš žinau ir šaunam. Jo. Nepamiršk, kad laikas svarbu, nėra čia kada tartis. Tai, okay. Reikia Iron Vita, reikia aplenkti. Taip, Iron Vitas beje, kol kas geriausią laiką pademonstravęs žmogus. Vitai, malonės. Šioje laidoje. Mes... Ar tu pasiruošęs laiku nuiminėti, ar jūs pasiruošęs atsakyti? Nu, bandom. Taip. Dabar žiūriu pirmą klausimą, labai lengvas, nu, bet važiuojam. Tai 3, 2, 1, pradedam. Ar žinai, kokios lietuviškos grupės nariai yra Justas Tarinskaitė? Saulės Kliošas. Taip. Kas atlieka lietuvišką dainą pavadinimu Aš būsiu stiprus? Biplan. No! Ne? Requiem. Negaliu. Jau viskas čia baudos sekundė plus 3. Kokios lietuviškos dainos žodžiai yra Aš tavęs neieškojau, gyvenau ir galvojau. Nu jo, turi. Galime spėlioti? Mango? Taip, taip. Mango? Ne. Picasso? Ne. Geltona? Bet nepamiršk, kad laikas eina ir geriau gal skipinti. Skipinam. Tai gerai, stabdom laiką. Tai čia buvo Rondo Margarita. Aš tavęs neieškoju, gyvenu ir galvoju. Tai sveikinu. Nieko gerai. Iš 3-1, bet geriau negu nieko. Tai čia yra labai svarbu. Man labai buvo smagu su jumis pabūti. Ačiū, kad užsukot. Tikiuosi ir jūs gerai praleidot laiką studijoje. Taip, fainai buvo. Linksma. Sugrįžit, kai turėsite tą naują albumą. Dar aptarsim tada naujus reikalus, ne? Taip. Labai gerai. O žiūrovams paminėsiu tai, kad šiandien pas mus laidoje buvo Kamanių Šilelis, bet jūs dar nepabėkit, nes mes padarom trupą pertrauką ir grįšim į trečią laidos dalį, kur bus muzikos ekspertas ir su juo pasišnekėsim tam tikrų muzikinių klausimų. O Kamanių Šilelį dar kartą labai ačiū. Ačiū. Ačiū.
Taigi sugrįžę į trečią laidos muzikos salę ekrane dalį, kurioje, kaip visada, man malonu pasisveikinti su, kaip aš vadinu, truputį ironijos muzikos ekspertu. Ir šiandien pas mane studijoje, man labai malonu, čia sugrįžo nepriklausoma muzikos žurnalistė Emilija Visockaitė. Labas tau. Labas. Norėjau sakyti labas vakaras, bet iš tikrųjų bet kada čia mus gali žiūrėti ryte ir naktį ir vakaras, bet tai tiesiog labas. Sveiki gyvi. Sveiki visi gyvi. Kaip jautiesi, ar smagu sugrįžti šitą kėdę eksperto? Aišku, smagu, geras fotelis. Geras fotelis, nepatogus. Ir man malonu su tavim visada pasišnekėti, žinai, nes tu atsineši muzikinį naujienų ir mes labai atrandam gerus topikus su tavim, tai mes šiandien jų turėsim ne vieną, bet gal pradėkim nuo tavo, žinai, lietuviškos muzikos naujienų akiračio, kas papuolė į jį pastaruoju metu. Gal pats šiandien vat, atrastas, vakar, man atrodo, išėjęs albumas Vlado Dieninio, kurio, ar EP turbūt tenai, bet toks, manau, daugelio lauktas, mažiau žinomos muzikos fanų lauktas įrašas ir jau pradėjau klausyti ir tokie kažkokie rytietiški motyvai ir kažkas tokio įdomaus ir toks geras ambientas. Jo, tai va. Kaip vadinasi albumas gal atsimti? Hayat. Hayat. Okei, okay, reikės pažiūrėti čia jau. Net aš nesusiekiau su tokiom šviežienom čia. Tai... O kas dar pateko į tavo akiratį? Iš anksčiau, tai turbūt geriausia roko naujiena buvo grupės Akli, antras albumas, jau antras, nors atrodo tokie debiutantai, bet jau antras pilnas albumas, tai labai produktyvus, jauni žmonės, labai gailiuosi, kada nemačiau, vis dar gyvai neteko, bet iš įrašų tai tiesiog mane pribloškė visiškai ir jų ir emocinis kažkoks krūvis ir vokalas, ir gitaros, ir šiaip visas, kad tiesiog padaryta iki galo, jau tokių pradedančiųjų atrodo, bet tiek daug darbo įdėta, kad atrodo profesionalu visiškai. Ar nėra baisu, ar nebus baisu eiti į koncertą, kad nenuviltų? Aš tikiu, kad tikrai nenuvils vyrai, bet ar nėra to tokio jaudulio, kad... Nežinau, ne, aš paprastai nesijaunu. Dažniausiai koncertai turbūt vis tiek geriau būna negu įrašai. Negu yra. Nu, kaip kada, žinai, gal būna ir atveju, kai koncertai kartais nuvelia, bet gal, su gitarinė muzika gal dažniausiai jie tikrai moka iš pleškinų kolonėlės savo koncertų metu. Tu sakai, kad ir dar kūrinių kažkokių pastebėjai, ar ne, kas pasirodė ir atkreipė tavo dėmesį? Na, čia nežinau, toksai jau gal daugelio pastebėtas, ten Riffingos naujas puikus gabaliukas, nu, Bavarijos. Kaip tau jis patiko. Bavarijos leitmatyvo. Kaip videoklipas, aš esu visiškai labai mane gražus, žygina videoklipas. Tikrai, labai džiaugiuosi, kad yra grįžtama ir atgaivinama, yra senoji mūsų estrada, kuri jau dabar estrada, žodžiu, pop muzikos istorija, ir kad Riffinga taip ją žiūri ir rimtai, ir su meilė. Ir kažkaip juos įtraukė į savo šiuolaikišką kūrybą. Tai tas labai kažkaip tokia gera nuotaikai. Tikiuosi, kad ir visas albumas ten bus koks nors su tokiais panašiais. Žinok, manau, kad taip ir bus. Kiek aš atsimenu ir kiek mes kalbėjom, kad jis čia greitai pasirodys, ar ne? Man atrodo, neužilgo, kad jis, jo ir tikslas buvo kažkur taikyti į aplink 2000-uosius ir atrasti ten va, tokius perliukus ir parašyti dar peržiūrėti viską per savo prizmę ir tą egoistišką kažkokią prizmę, kurią jis čia bandys pateikti. Tai jo, labai looking forward, to albumą labai laukiu. Kas dar? Jo, dar iš visai tokių naujienų, man pačiai aš kažkaip vis iš naujo atrandu Gabrielių Vagelį, kurio aš kažkaip, jau šiandien jau sakau, nu viskas, aš jau esu fanė jo, nes buvau jo fanė po jo eurovizinio kūrinio My Guy, kuris man visiškai tiesiog buvo, aš jį paskui klausiau ir klausiau po Eurovizijos. Ir dabar jo naujas yra Vieni du, man atrodo, vadinasi. Tai labai faina, kad lietuviškai dainuoja ir visai gerai jam išeina. Ir šiaip profesionalus kompozitorius, akademinį turintis išsilavinimą. Ir labai džiaugiuosi, kad jis išėjo iš tos tokios labai, labai lyriškos tokios melancholijos, labai tokio intravertiškos tokios muzikos ir kažkokį padarė biškį vakarėlį, tai tas kažkaip labai... Ir panašu, kad auditorija labai surezonavo ir labai džiugiai priėmė, žinai, tą jo naują kūrinį ir aš turiu dar paantrinti tau tikrai pagirti
jo kompozicinius sugebėjimus ir tiek ir lyriksų, žinai, teksto rašymo. Irgi tikrai matosi, kad įdeda darbą ir labai žavu, kai jisai viską atlieka pats nuo pradžios praktiškai iki pabaigos. O gerai, kalbant apie vasarą apskritai, kuri praėjo, ar tu pastebėjai kažkokią tendenciją, kad muzikos, pavyzdžiui, gal išleidžiama mažiau ir daugiau koncertuojama, ar tas srautas nepasikeitęs, kaip tu šitą momentą pastebėjai? Tai turbūt visą muziką išleido jau metų pradžioj, ir per karantiną buvo žiauriai daug muzikos, ir kur aš nespėdavau klausyti, ir paskui ten, kai reikdavo kokį mėnesio sąrašą sudaryti, tai tiesiog tekdavo atsisakyti kažko, nes būtų ten 20 albumų ir... Taip. Ir nieks ten neperskaitytų to pausto, tai kažkaip, tai man atrodo, visi viską išleido ir dabar, aišku, tai reikia koncertuoti, kol, ar, nežinau, kol įmanoma, ar... Raškyt vaisius, ar ne, kol gali. Ar mes pašnekam apie geriausią šios vasaros kūrinį, ar ne? Nes aš tu nepaslapsis tavo simpatijos atiteko Kunigundai, kai praeitą laidą su tavimi kalbėjom, bet aš sakau, kad atsirado rimtas konkurentas Rugpjūtis ir... Ar mes galėtume tituluoti šios vasaros geriausią dainą kažkokią lietuvišką, ar nepavyktų mums tituluoti? Kaip tu galvoji, Rugpjūtis galėtų įspirti į užpakalį Kunigundai varžymėse, ar ne, populiarumo, sakykim, varžymėse? Aš manau, įspyrė kažkiek, aš pažiūrėjau, ten YouTube yra kiek ten 3 milijonai, o Kunigundos 5 milijonai, tai... Bet nežinau, ar čia toks klausimas yra įspirimo į užpakalį. Ne, tiesiog labai... mano klausimas yra, ar mes galėtume rezumuoti, kas buvo šios vasaros hitas. Manau, kad ne, manau, yra dvi dainos ir tuo tik galima džiaugtis, nes turim pagaliau net ne vieną gerą pop kūrinį per 3 mėnesius, o kelis pop kūrinis, kurie yra... puikiausiai padaryti ir puikiausiai visus vedantis iš proto. Ir tame net, ar ne? Jau, yra kažkokių ženklų. Iš tiesų, tai šiaip galvojau, kad mano vasaros kūrinys tai būtų jau anksčiau išėjęs daina, kuri vadinasi Vasara galvoj mažoras. Minoras. Opa, va čia džiaugspinga nuotaika. Katarsis buvo pas mus praeitą laidą ir mes apie tai padiskutavom. Tai va, ir puiki vasariška daina ir jų koncerte buvau, kuris mane visiškai pritrenkė. Vasaros terasai. Kur galvojau, kur būna antradieniais mažieji atradimai, kur paprastai ateina ten 20 žmonių klasiokų ten kokių nors. Ir čia buvo pilna žmonių, tiesiog fanų visa masė buvo ir jie pasirodė pilna grupė jau. Nors aš galvau, kad jis vis dar yra solo atlikėjas. Ir buvo pritrenkiantis roko koncertas. Visiškai tiesiog matėsi, kaip tai yra, kaip jiems rezonuoja. Ir man rezonuoja, nes ir aš dar nuo jaunimo nutolus. Ką pasakojo pats Lukas, žinai, sakė, kad kas buvo žavu per koncertą, kad ne tik Vasara galvoj minoras dainavo, bet ir kitas dainas, kurios nėra tos populiarės, sakė. Kuris pats nuo scenos sakė, tai mes turim išleistus 4 gabalus, o iš viso įrašę 6 turim. Ir vis tiek bet šitą istoriją man tikrai yra žavė. Irgi atkreipsiu dėmesį, kad vienas iš įspūdingesnių šią vasarą sprogusių be kūrinių, nes jis išleistas buvo praeitą, net vasarą. Taip, šitas yra įdomus momentas. Ir biškį šnekam apie koncertus. Ir tau teko lankytis Sel koncerte? Kito masto koncerte irgi teko. Taip, taip. Aš tiesą sakant, negirdėjau jokių atgarsių apie tą koncertą. Pats dėja jame nebuvau, tai labai man smalsu sužinoti, kokie tavo įspūdžiai ir nuomonė apie tai. Aš buvau 3 kartą jo koncerte Kalnų parke. Ir aš šiaip visus mėgstu kažkaip šokiruoti, dar dažnai vis pabrėžti tai, kad aš esu Selo fanė. ir koncertai, ir ypač jo koncertų fanė. Nes man labai norisi to tokio masiškumo ir didelės ambicijos Lietuvoj, kur dažniausiai tiesiog nėra galimybių, nes neįmanoma nei tiek pinigų investuoti, nei tiek žmonių sutraukti, nei... Žodžiu, tai gali tik va, keli žmonės ir padaryti, kurie jau 30 metų scenoje ir visus tuos metus buvo labai labai populiarus, ten ar Mamontovas, ar Egidijus. Ir to koncerto mastas, na, yra, nežinau, ypač išėjus, išlindus iš šitos pandeminės skylės kažkokios, tai wow, jau vien tai, kad ten 15 tūkstančių žmonių ir lazeriai, fejerverkai, ten video projekcijos
Ir visa tai net nėra, kaip mačiau, skaičiau paskui komentarus ir, aišku, ten visokie pasipiktinimai, kad, ai, tai čia cirkas. Tai šau, čia tik tai, kad daugiau garso, daugiau triukšmo ir visko. Bet nėra taip. Nėra taip. Iš tiesų, labai viskas estetiškai ir labai aukšto lygio profesionaliai padaryta. Tai, bet pats koncertas irgi, jisai groja su gyva grupė, ar buvo ir fonogramos? Taip, visa gyva grupė. Aišku, ten vokalo gal kažkas yra, bet šiaip yra pritariantis vokalistai. Ir visos aranžuotės yra labai puikiai skambančios. Ten, aišku, jo, aš net ne tiek kalbu apie jį patį, kaip ten kažkokį atlikėją, ar daugiau kaip šaumeną. Ir tas yra neginčiama, ten nepaisant kažkokių jo skandalų ar ten kažko, tai jis yra išskirtinis fenomenas. Tai dėl to, man atrodo, apie jį labai svarbu šnekėti, nes tai yra tokia kažkokia didžiulė dalis mūsų šalies kultūros istorijos. Taip, ir kuri tarsi yra tabu, kad negali išsilavinęs žmogus dabar sakyti, kad jis mėgsta sel, nebent ankstesnius pirmuosius albumus. O jau paskui, tai čia... Man labai patinka, kaip tu nuoširdžiai advokatauji ir grupę seldų. Susilauksiu, tikrai dabar. Mane atfollowin žmonės. Ar tu klausiai naujausio singlo tarp keturių sienų, man atrodo, kurį įrašė kartu? Nustebau labai dėl Neo. Taip, visiškai irgi va, atgimė seniai, seniai pamiršti, o prieš tai buvo su Soleriu irgi. Taip. Solerius pasirodė ir paskui to singlo įkvėpta įsijungiau ir Soleriu, kada jis išleista seną albumą ir nustebau, koks jis buvo geras tam laikui. Aš negaliu patikėti, kokią informaciją tavo lūpomis byra. Taip, ne vien apie Free Finger Soul ansamblį. Taip, taip, arba grupė Akli, žinai, ir apie Selvo pavyzdžiui, ką mes galim pašnekėti. Ar tu nori dar aptarti Justiną Jarutį? Irgi kažkaip atkreipė jį dėmesį. Galų galė mes vos neišrinkom kūrinio Rugpjūtis geriausių šio vasaros kūrinio. Tai gal ir išrinkom, gal ir išrinkom. Kam patinka. O Jarutis man irgi labai džiugina kažkaip irgi toliau advokataudama pop muzikai. Nors aš buvau visą laiką, aišku, Freaks on Flow gerbėja, bet tokia iki tam tikros ribos. Niekada Freaks on Flow nebuvo... nežinau, unikali grupė, nieką kitą nepanaši. Na, vis laiką buvo į kažką užsienį panaši. Taip. Ir nepaisant to, kaip jie kokybiškai, fainai grodavo ir viskas buvo gerai, vis dėlto jam reikėjo sprogti taip, kaip dabar. Ir aš džiugiuosi, kad jis tai padarė ir žengė į televiziją, ir žengė į pop muziką ir pasirodė, kad gali rašyti puikias, paprastas, visiems įsimenančias dainas. Tai tik ačiū už tai. O roko bus dar kiti prikurs. Kaip tu galvoji, ar įvyks šiais metais jo areninis Žalgirio arenos koncertas? Nes čia buvo tų kalbų, ar galima, ar negalima. Kaip tau atrodo, čia pasamprotaukim, ar įvyks, ar ne. Kaip tu galvoji, ar čia uždarys mus, žinai, in general, žinai, toks klausimas apskritai? Nu, aš šiaip optimistė esu, manau, kad ai, gal manau, ne. Kad gal vis dėlto viskas bus gerai. Nežinau, kažkokiais, su kažkokiais apribojimais, kažkokiais... Su revakcinacija galbūt ir kažkas. Baisu pagalvoti, nežinau. Gerai, lauk, aš tai labai norėčiau, kad Justino Jaručio koncertas įvyktų Žalgirio arenoje, nes jisai, nu, irgi turbūt jau pusantrų metų nukelinėjimas. Tai... O tai kas bus, o paskui ir Baumilas bus arenose, kur jam nepavyko. Nu, jisai kažkaip nieko neskelbė, gal truputį kuklinasi, bet Kunigundas, manau, jis gali jau pagaliau pretenduoti tikrai drąsiai į areną. Tikiuosi, linkiu jam. Tikrai. Manau, kad ir pasisektų visi tikrai saitų padainuot bent jau Kunigundą. Per tą koncertą 4 kartus Kunigundą turėtų nuskambi. Emilija, man buvo labai malonu su tavim šiandien taip paklegėti čia jau net studijoje. Labai nuostabiai pasišnekėjom, aš tau labai dėkingas, kad užsukai čia. Tikiuosi, sugrįšiu po kurio laiko vėl. Ačiū, sugrįšiu. Žiūrėsim, ką tada advokatausim. O žiūrovams paminėsiu, kad šiandien laidoj muzikos salė ekrane tiek. Labai smagu, kad pabuvot iki laidos pabaigos. Tikiuosi, įsijungsit mus ir po savaitės jums patogiu metu ten, kur mus žiūrit, nes čia mus įvairiausiais būdais galima žiūrėti. Tai ačiū, kad buvot kartu. Pasimatysim. Iki.